Kas gali būti geriau negu pirmadienio vakarą praleisti su lietuviškuoju krepšiniu, ypač tokį pirmadienio vakarą, kai iki šventų kalėdų belieka tik tai viena savaitė ir tokį pirmadienio vakarą, kai Šakilas kitas irgi per daug neblizga. Žygimantas Skučas atlieka pirmąjį susitikimo metimą ir pataiko tritaškį iš kairėjo. Valdžiai Torpas šokdino Žygimanto Skučo, gražus šokis su kamuliu ir pirmieji Šiaulių komandos taškai. Sevičius vidurio polėjo pozicijoje. Brejaivį. Du prieš du subranešo varžės iki galo Brejaivį. Žaidėjas pasižymė. Baudų. Skučas per jėgą lauš, taip ir yra. Susikūrė erdvės, Vanderplasas į... Netiksliai, tiesa, klysta Utenos komanda. Romančenka čia kištelėjo ranką, perimtas kamuolys. Šakilas Kyfas. Žiūrovai, užsikimškite ausis. Utenos Uniclub Casino Juventus. 48 naudingumo balai pirmame kėlinuke. Šiaulių Šiauliai 2. Utenoje tas skaičius buvo 11 iš 12. 23 iš 27 per 2 kėlinukus. Be pavelgos rungtyniauja šeimininkai. Stankevičiaus geras perdavimas ir Dovydas Romančenka pasimėgauja dėjimu. Raivį šansas atsakyti kažkuo panašaus ir tą ir daro Brejaivį. Kaip tu minėjai, sugeria tą. Praneša užtvarą. Viena sekundė spėja atlikti metimą. Tai veidu į krepšį. Keičiasi perdavimai su Šakilu Kyfo, LJ Torpas, dar sakė, Kyfo rankose atsiduria kamuolys, geras perdavimas, palei galinę liniją į kirtinį. Štelė atmeta kamuolys Kučiai Smitui, gražiai juda kamuolys, dar vienas šansas, Utena ir Evaldas Šaulys, šį kartą toja Ivanas Pranešas. Reikėjo gal gąsdinti mei Varžovą. 5 prieš 4 ir Penavas sugrūda kamuolį su Pavelkos taisyklių pažeidimu. Klubo garbės prezidentas. Labai gražus kalėdinis mėgstinis, beje. O čia nuo jaus Mineikio netaiklus metimas, bet Šiauliai gauna antrą šansą. Vanderis Plasas gražiai pastebi Mineikį. Kaip čia tiek, taigi tiek te palėtė, bet pabandykit pilnai įsibėgėję, brūkštelt kieno nors alkūnę. Skučas pilnai įsibėgėjęs palei galinę liniją. Klubo gynėjas jos negavo. Stankevičius iki galo ir Eimantas Stankevičius. Per širminės ar per laidotuvės atmosfera panašiai. Andrius Valinskas, Sederevičiui. Šansas ir Sederevičiui paieškoti pirmųjų taškų, bet jis atmeta kamuolį Jonui Zakui ir Jonas susigrums su pirmajame rate juos įveikusiu Panevėžio 7 bet lietkabeliu. Čia Valinsko saldainiukas Beniušiu. Tai Šiauliuose kai kurie sirgaliai nušvilpė savo komandą. Gėda, gėda, skanduoja sirgaliai.